ir toliau tęsia su Blumu ir Williamsu rungtynės Vilniaus rytas ir čia to dividendai. Jarvis Williamsas polime. Atkovoja kamuolį netitvėrė. Zavičius turi čia ūgio persvarą prie Emanuelio Lefonto. Oho! Štai toks dėjimas viena ranka, dar kartelį čia įvyktas Lefonto. 0 iš 5, tokia Laimono Kisėliaus tritaškių metimų statistika. Oi, Martynas Varnas iš viršaus. Labai geras. Matome, kaip žalgiriečiai aktyviai gina savo aikštės pusėje. Greuna varžovų derinį, perimtas kamuolys ir neįbūs. Neįbūs ir iš šitą dėjimą sudėta buvo tiek daug. Sakyčiau, vienas efektingiausių Nybau sezono dėjimų dar kartą. Bam! Minutės per traukėlę. Wow! Mes tik poliso minučių šiam aukštų ūgį. Prastai pasirojame labai daug žaidėjus. Martynas Varnas! Fantastiškas jos skrydis ir dėjimas su varžovo pražanga.